Gal, jūs ženėtės ar ne? Bet labai yra fantastika. Aš galvoju, tai penktadienio rytas už lango, ar ne? Paskutinė savaitės darbo diena. 9 ryto, 10 minučių po. Ir sėdžiu žinių radijui ir kalbėti tą temą, kuri man lengvam kosmose yra. Tai yra apie šeimas, apie vestuves, apie vedybas, apie mažiausią visuomenės lastelę. Nu, daugiau negu šokas. Jūs esate šiaip lengvam kosmose visą laiką. Daugiau negu šokas, tiesą pasakius. Tai ženėtės ar ne? Tikrai kad ne. Kitas klausimas. O ne, tai vis dar ne ir tai yra principinis požiūris. Aš vis dar tikiu, kad kokie tai burtai gyvenime atsitiks taip, kad tos vestuvės vis tiek atsitiks, kada nors gyvenime. Anksčiau o jūs norėtumėt, kad būtų jūs? O pažiūrėjau šis metais, pavyzdžiui, kad nelabai yra kokių didelių švenčių, tai kodėlgi nepadarius jų. tai palaukit, tai aha. Bet jūs turite su kuo? Nu kaip, čia labai greitai galima šis laikai, žinokit. Bet tai tiesiog... Reikia tik tai turėti norą. Gerai, kitas klausimas.